Kaip ten Tytuvėnų seniūnas rašte savo rašė? Dalis Tytuvėnų gyventojų, ne, nusprendė pasirūpint, kad su, kaip ten vėl rašė, stovylava šita, neatsitiktų kokių nors vandalizmo aktų ir uždengia. Nu tai va dabar kreipimasis į tą dalį Tytuvėnų gyventojų. Nu tai ką, dalyje Tytuvėnų gyventojų, ėmusis va, tokios va, iniciatyvos čia saugot. Nu tai ačiū jums už tą rūpestį. Vat, sakau, galbūt gegužės 9 jūsų paslaugų nebereikia, nes jūs čia savo iniciatyvą taip va, sugalvojat iš lempos ir uždengit. Ką? Nu, tai sakau, ačiū, jūsų paslaugų nebereikia. Ir gegužės 9 būtų gerai, kad tas balakonas nuo, nu kaip čia Tytuvėnų seniūnas vadina, nuo stovylos, aš sakau, nuo paminklo, būtų nuimtas. Ir atėję žmonės degantys žvakutės patys jau pasižiūrės čia tą tvarką. Ką? Jums taip netrodo. Nu, jeigu jūs nepasitikite tais atėjusiais žmonėm, tai patys galite irgi ateit. Nu, aš čia primenu, kreipiuosi tą dalį Tytuvėnų gyventojų, kurie čia ėmėsi tokių apsaugos priemonių, tai galite patys ateit va perimetrį atsistot ir pasaugot, kad čia tų vandalizmo aktų nebūtų. Čia, kaip ten rašte rašė, kad neišpjautų niekas automato, nenudažytų raudonai ir geltonai mėlynai čia. Nu, jeigu ir savim nepasitikit, nu, tai gal metas būtų pakviest, nu, kreiptis į tuos, kurie viešai deklaruoja, kad kaip jie ten ant savo automobilių rašo, ginti, saugoti, padėti, tai vat į tuos, kurie viešai deklaruoja, kad jie dirba tokį darbą, kuris susijęs su gynyba, saugojimu ir padėjimu. Nu, tik neaišku, kam čia atskira tema. Tuo galėtų tu atvažiuoti čia, bent vienas ekipažas uniformuoto irgi pasižiūrėtų, nu, tvarką palaikyti padėtų. Nes kam uždyka prasidinėti etatus, ką? Taigi jūs piliečiai asmenys, o tie, ta pati Tytuvėnų gyventojų grupė mokat mokesčius, iš kurių jiems eina į tą augą. Tai gal, sakau, tegul atlieka jie savo funkciją. Nu, čia gingdėje nenori nieko žiais, bet nu, paskutinė metu aišku yra ten visokių veislinių šunų, kur tik parodas tas vaikšto pasipuikuot. Čia statusas toks kažkoks visuomenis, bet šiaip tai šuo buvo išveistas tam, kad saugotų žmogaus teritoriją, žmogaus turtą. Nu, gintų saugotų ir padėtų žmogui. Tai vat aš, žmogaus gyvas vyras, nuo savo vardu Dainis oficialiai, nusimsiu kiniso, kreipiuosi tos uniformuotus, kurie ten, kaip sakau, deklaruoja, kad jie turi ginti, saugoti, padėti, kad gegužės 9 čia atvyktumėt, nors vienas ekipažas, nu ir padėtumėt apginti ir apsaugot nuo vandalų, kurie čia, kaip rašte tam rašė, seniūnas čia buvo grasinta, apipil dažais, automatai išpjaut, nu kad viso to nebūtų. Tai vat atvažiuokit, blin, padėkit, apginkit, apsaugokit, atliksit savo tiesioginės funkcijas, ką jūs ten deklaruojat, nu nežiūrint į tai, kokiam uabui jūs ten priklausot. Tai va čia toks viešas kreipimas, o dabar dėl to pareiškimo šiek tiek. Nu, net ne pareiškimo, kaip aš sakau, atpiskės. Tai irgi kreipimasis į Romą Čerkauską, užimantį Tytuvėnų miestelio seniūno pareigas. Ne? Tai vat, tu, Romai, man taip ir nepateikė jokio juridinio pagrindo, kuom remintis čia vat Tytuvėnų grupė sugalvojo. Nu, savo spėjimais tokiomis prielaidomis, kad gali būt kažkur kažkas tam pakenkti, tai jie čia kaip supratau, vat, kad apsaugotų nuo tų vandalų, vandalizmo aktų, menamų ir uždengė, ne? Tai čia nieko tas nereiškia. Tai aš lygiai taip pat galiu pasakyti, kad, o, girdi, o, šarka karksi kažkur, ką? Ai, nesupranti, tai vat aš suprantu, galiu tavo šverstinį. Sako, kad yra grėsmė, kad čia vietinės tos seninijos duris atlaidys kiaušiniais, kita Tytuvėnų grupė. Sakau, tai yra pagrindu dabar apsaugotas duris, kad nebūtų, kad išvengtume tokių nesusipratimų. Apsaugotas duris, o tą balakoną nuimti ir savo durų ten seniniai pasikabinti. Ką, sakau, nereikės nuo kiaušinių valyti. Nu, čia ne mano mintis, čia va taip šarka pakarksėja. Tai su tokia logika, nu, net gėda sakyti. Aš nežinau, kas tau Romai padiktavo tokią formuluotę, ar čia tau pačiam kilo, bet labai infantilus paaiškinimas. Sakau, tai paminėjai ten Ženevos konvenciją, kad antrojo pasaulinio karo laikų karių kapai yra teisiškai saugomi Ženevos konvencijos, o ne tai pravartu būtų tą Ženevos konvenciją išdėsti tiems lopams, kaip aš sakau, liumpenams, buratinams, kurie net nežino apie tokio dokumento neegzistavimą, jau nekalbant apie jo turinį. Ir galbūt pravartu priminti ir čia atvažiuosintiems gegužės 9 tiems, kurie deklaruoja, kad jie sutverti tam, kad gintų, saugotų ir padėtų. Vat. Ir kad gegužės 9 dieną, kai ateis čia žmonės pagerbti žvakučių ir jeigu tas balkonas dar nebus nuimtas, nu, tai žmonės, jeigu sugalvo savo iniciatyvą, nu, atidengti paminklą, šitą, kad matytų, kam čia degamos, kieno atminimui tos žvakutės degamos. Čia ne akcija kokia čia, nu, va čiaip žmogiškumo išraiška. Kad gingdė nepasirodytų, kad dengus tą, sakykim, balakoną, čia nepasirodytų koks nors ten
avangardo klyksmas, nu, nesakau, kad kaip Neries krantinės ten tas arka vadinama, tas vamzdis, bet kad gingdė nebūtų čia Jono Meko įtakoto fluxus o meno krypties, koks nors va toks va didelis reikalas, iš akmens iškaltas vietoj to kareivio ir čia pridengtas, dabar įda vrėmenį, kaip aš sakau. Tai vat, dar kartą kartuoju, kad jeigu čia kažkokie Tito gyventojų grupė su nieko oficialiai nesuderinus, ten prašymo jokio neparašus, protokolo neužpildžius kažkokio, sakykim, savo veiksmų užmetę tą balakoną, tai lygiai taip pat kita gyventojų grupė lygiai tokia pat teisė, įsitikinus, kad nieko čia negali atsitikti, gegužės 9, jokių čia akcijų vandalizmo gali tą balakoną paprastai nuimti, nu jo nesugadinant, ten gražiai sulankstant, bet padedant čia šone, kol teisėtas savininkas ateis ir pasiims, nu, dar kartą padėkuokim, paačinkim jam už tą rūpestį ar tai grupiai. Nu ir, kaip sakant, nudengti ir tas nudengimo visas procesas, nu, mano logikos supratimu, bet ir taip elementarios logikos supratimu neturėtų papult po jokio ten baudžiako ar administracinio kodekso, nu taip vadinamo kodekso kokio nors straipsnio, kad čia, kad nepasakyt, kad nudengimas tai čia vandalizmas arba pasiruošimas vandalizmui, vat nudengsim, kad būtų galima aptaškyti dažais, nu, tai baikit jokius, čia galit serialams eit rašyt, nu, su tokiu mąstymu serialams rašyt scenarijus, bet tik tai ne to. Tai vat, jeigu kas nors nesuprato to mano kreipimas iš oficialių ten tų asmenų sraigtelių sistemas, tai dar sėkiai oficialiai pakartosiu, kad gegužės 9 atėjo čia žmonės, uždegs žvakučių atminimui kritusių visų tų karių čia jaunų už Lietuvos žemės išlaisvinimą atminimui. Jeigu ir nuims tą balakoną, kad nebandytume čia ką nors trukdyti ir inkriminuoti. Tai tiesiog yra žmogiškumo išraiška tokia. Būkit žmonės, nebūkit liumpenai, mankurtai ir buratinai. Nu, nors niekas nedraužia jums tokiais būti, bet būkit pas save namuose, savo barlogose, bet ne viešai. O apie tos gulinčius čia, vat, visus tos jaunus kareivėlius. Nu, čia pavardžių, kaip sakiau, yra ir lietuviškų, ir ukrainietiškų čia yra. Ir galbūt kieno ten senelis ar prosenelis čia iš ukrainiečių guli. Vieno tų, kurio anukas ar pronukis ten, kto neskačia tot maskalį, arba ten ruskį karablį dyrš, znaite, kuda. Vienu žodžiu, gal čia senelis guli. Ir ką, ir gruzinų čia, ir moldavų, ir armėnų, ir azerbaidžaniečių, turkmenų, uzbekų, kazachų, kirgizų, latvių, lietuvių, kaip sakiau, yra estų, baltarusių, ką ten dar pamiršau. Nu, vienu žodžiu, visas 15 tų respublikų ir visų autonominių dar, sakykime, čia ir iš Čuvašijos yra, ir iš Tuvos kokios nors yra, ir iš Krymo yra. Taip kad tie žmonės, kurie čia guli, jau jie padarė viską ir ką jie gali pakengti tiems bijantiems paminklo, ką, kaip jie gali dar pakengti gulėdami čia nebegyvi. Ko jūs bijot mirusiųjų? Bijokit gyvųjų, ne mirusiųjų. Tai va tie atėjo čia ir atgulė į šitą žemę, vadodami šitą žemę. Ir ne jie čia va gulintis va tie. Ne jie čia pasiliko po to, kaip kai kas traktuoja, kad okupavo. Taip toliau, tikrai ne jie va čia gulintis. Čia pasiliko kiti tie komuniagos, kaip aš sakau. Va tie va ten, kurie pasisavino ir tą pačią pergalę. Dienį pabėdį. Ir pūtė čia visą tą tolimesnę politiką. Bet tikrai ne jie. Taip, kad nepainiokit tų komunistinių funkcionierių su čia gulinčiais žūsiais už šito žemės išvadavimą nuo rudųjų fašistinio maro. Nenada lėlė. Nu, tas argumentas, kad žmonės čia, vat, miško gatvė, ne, čia miško gatvė. Miško gatvė baidosi čia tos kultūros eidami. Naktį tikriausiai nebijo čia vaikščioti, ne, ko, kultūros bijoti. 30 su virš metų nebijoja čia vat, vaikščioti čia. A žinot, ką aš pasakysiu, niekri naktį čia po kapinės ir vaikščioti. Ką? Kas čia per iškrypėlį naktį po kapinės vaikščioti? Čia nekrofilai kokie, ko jūs čia ieškot, ką? Tai niekri vaikščioti, tai nereikės bijot. 30 su virš metų niekas nebijoja ir čia atsirado va, man kurto kartą kažkokio užaugai pradėjo bijot. Tai va, paminklo. Pradėjo bijot. Blin, sakau, būtis mirtvych, būtis živych. Nenumirusių reikėjo bijot, gyvų bijot tokių, man kurto, kurie savo sprendimai čia. Pasitarė ar nepasitarė su dalimi kažkokie Tytuvėnų miesto gyventojai nusprendė. Blemba, jau ilgai užsipezijau. Nu tai rezimuojant, norėčiau aš gegužės 9 čia apie 11 valandą pamatyti tą dalį Tytuvėnų gyventojų, kurie čia tai pasirūpino ir asmeniškai jiems padėkavuoti už tą rūpestį. Pasakyti, kad daugiau jų rūpesčio čia nereikia. Nu tai vat apie paminklą tiek. Nu o dabar, naudodamasis progą, noriu atkreipti dėmesį, kad daugelis iš jūsų rašot, nu ir iš tų, kurie jau esat su manim gyvai susitikę ir iš tų, kurie klausėt, tai kaip čia būtų galima gyvai susitikti? Nu, dėl įvairių priežasčių vieni nori į telegramą ten papult, kiri, taip kažkokius klausimus man užduot, kiti, taip pamatyti, įsitikinti, kad aš tikras nevirtualus. Nu tai va, blin, gegužės 9 dieną, 11 valandą, turit progą, šiekit, kad norit, norėt susitikti, nu tai va čia, atvažiuosiu, uždegs žvakutės atminimo, va tiems kritusiems už tą žemę, kurioje aš čia gimiau. Turit progą. Tai kiek jūsų dabar atvažiuos, ką, į tą gyvą susitikimą?
Nu, tai tie, kas atvažiuosit, atsiveškit dėl mandagumą, bet jau žvakutę čia uždegsit. Arba bent jau už ribos ten pastovėsit, jeigu kažkokie įsitikinimai jums neleidžia. Vienaip ar kitaip susitiksit su manim, galėsim ten paskui nueit prie ežero pasikalbėti gyvai. Kaip sakau, čia veiksmas šioks toks, įtariau, bus. Nu, bus įdomu. Jau rašiau, kad jeigu neįdomu, tai bent nenobodu bus tikrai. Manau, kad čia vis dėlto atvažiuos kas nors. Iki pažėlis tų ginti, saugoti, padėti, atstovaujančius. Aišku, susirinks galbūt čia tie kiti aktyvistai čia tie, kurie pamiršė savo praeitį. Pakartuot tos praeities klaidų patys to nesuvokdami. Bet manau, bus įdomu. Taip kad laukiu.